Tu penses que ça va pas? Je crois un peu crade. Oh, t'es carré, génial, c'est ça. Putain, tu as fait un peu de vieux quoi, non, ce jour. Oui, ah non, parce que peut-être. Bet jie tai gerai padaro, visai neskauda. Aš taip padėjau nebūtų gydyti. Nu, o gydyti to biskį, žinai, padaro. Biskį skauda. Aš jie neskauda. Ne, taip. Jau baigėti. Valo, kad šitas būtų nuvalyta, švarus. O tu man padėsi? Ne. Ja? Na, dana. Žibuokėm pražydo šilelio, šilelio šlaitai. Tau, mano manytė, gražiausiai, gražiausiai žiedai. Tau, mano manytė, gražiausiai, gražiausiai žiedai. Su saule sugrįšiu pas tave kasdieną, kasdieną. Mama, aš mėgsiu tave savo visą. Mama, aš mėgsiu tave savo visą. Nu, būtų sudėti man, kad tik šitą vieną ranką būtų. Tai tėti uždėti. Ну, ты тик ты вена, ну. Супер. Угу. О, нравится. А палата. Мама, а ты с того, что я зимбус? Ты гимей Англией, бет эсти лietuvis. Tu moki kalbėti ir angliškai, ir lietuviškai. Hello. Taip, šaunolius moku. O čia užrašyta, žinai kas? O čia užrašyta Maikė. Tu lietuvis. Turiu užsidėti Maikė. Pala, viskai, gal kiek. Neuždėjau mašiuką. Tėte. Va, tu mašiukas užtikrė. Mašiukas užtikrė. Kad taigi nebūtų išdykimi. Mažiak daimė. Nu, padėk. Ką? Ar dar kartą keisim pleistrą? Ne. Ne, dar du kartus. Jo mama. Galim dar kartą, jau, jau.